prieš Kėdainius ir mes ir dabar prieš Dzūkiją, mes tikrai neatsipalaidavom. Tikrai mes ruošėmės ir aš visiems sakiau, kad panašiai gali būti. Bet sakau, dabar šiandien, jeigu atvirai, vat, lieptut išskirti žmogų, kuris, sakyčiau, sužaidė savo galimybės. Nu, tai... Šalenga? Nu, Dainius, žinot, jam sunku, gal šiandien netgi per daug, aišku, Vasiliauskas negali žaisti, bandėm, nes nu, ten akilai jam, bet sakau, nu, aš tai be žodžių, aš neįsivaizduoju, nu, galime, polime gali nesisekti, bet gynyb, turbūt šitie įmetė mums daugiausia tritaškių Alytus, turbūt iš visų komandų daugiausia. Serapinas prisidėjo prie to? Ne, nu tai ir Serapinas, bet tai mes žinojom tos visus dalykus. Mes žinojom, kas gali iš jų įmest viską, bet, nu, bet gynybui reikia žaisti. Duodamės, neduodamės, apžaidžia viens prieš vieną. Nu nežinau, žinokit, nu, jeigu atvirai per daug tų klaidų, kad gali ką akcentuoti, tiek daug, kad žaidžiam tą, ką nesusitarė, iš vis. Duobėjų komanda dabar treneri? Aš nežinau, nu, mes tada, sakė, po Žalgirio, nu, kad ta duobė yra, bet mes tai nežaidžiam to žaidimų, ką žaidė. Va, kas yra. Mes tikrai nežaidžiam to žaidimų. Serapina šiandieną galia padėjo tašką, galima taip sakyti? Nu, tai kad mes patys prisižaidžiam, trys taškai buvo, prarandam kamuolį, kai susitrėmėmės prieš mažiuką, neįmetam, nu, aš nežinau. Gal čia tikrai nuobargis, kad iš vis žmonės, kaip sakant, nu, negalvojo galia. Bet tikrai, nu, jau, neturiu ką pasakyti, nes labai, labai tikrai buvo sunkios tos varžybos ir mes žaidim tokį krepšinį, kad sakau, mes tiek padarėm klaidų. Nu, kad ypač ir gynybui. Jis sako, tu matėsi netgi, kad mūsų ir puolimas visai ne tas. Susikaustė visi, liepimės, gauna kamuolį, kai įsiveda vieną, subauduoja, kur nereikia. Nu, sakau. Senokai taip ilgai po rungtynių rūbiniai nebuvot? Nu, tai ne dėl to, kad čia senokai, bet aš nu, su vyrai išneku, kad žinot, mes tą sezoną pradėjom labai gerai pradžią. Visi čia, aš ir tai galvoju, mes tikrai nesam kažkokie, tai už kitus labai stipresnį komandą. Tai mes tik kaip komanda galim ir laimėti. Aš jiems visą laiką tą dalyką aiškinu. Bet šiandien tos komandos nebuvo. Pažiūrėkit, pradžia, kokia baisiai laimės, gal tris kartus iš pukašės prameta vienas, kur iš vis nieko, nu, nežinau. Čia jokių pasiteisinimų reikia. Rytoj eisim, darysim treniruotės, bandysim kažką šnekėti. Nežinau, gal ta fizinė parengtis tų žaidėjų kažkokia netokia, nežinau. Bet tokia gili dobė dabar iš niekur atsirado, ne? Taip, dabar realiai tai paėmus, jeigu tas pralaimėjimas mums turėjo Dzūkija būtų toks atsitiesimas. O dabar taip išėjo, kad pralaimėjom, tai dar laukia mums Kėdainiai, jeigu ir Vasiliauskas negalėjo žaisti, tai...